Sveiki, vaikai. Na štai, kalėdos jau praėjo. Dabar mes visi laukiame naujųjų metų. O naujieji metai tai tokia šventė, kur daug švieselių, daug lempučių. Ir turbūt jūs visi namuose deginat tas bengališkas šaltąsias sukneles. Bet aš noriu jums pasakyti, patys šiukštu į rankas degtukų neimkite. O žinote kodėl? Nes degtukas gali uždegti visus namus. O taip atsitiko ežiukui, tiksliau dviem ežiukam, dviem broliukam, kurie nepaklausė mamos ir ėmė į rankas degtukus. Taigi, manau, jūs esat protingi vaikai ir degtukų neimsit ir neliesit. Ir su jais nežaisit, nes iš tiesų yra labai, labai pavojinga. Taigi paklausykit pasakėlės ežio namas. Papartinę atsilošę, du beržai berželiai ošia. Po berželiais kupsta žemas, o ant kupsto ežio namas. Ežio namas kaip tvirtovė, kaip daili pilaitė stovi. Šitą namą daugiamatį pats spyglys kadaise statė. Kasgi dedasi šiame miško eigulio name, pro langelį kaip pakelę, spyglio žmona saulė kelia. Atsikėlusi spyglienė, rūpestinga eigulienė, puku, puku, pus, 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 krosnin kaišioje šapus, kursto ugnį, verda sriubą ir linksma prie lovų skuba. Atsibusk, ežy spyglį, viso miško eigulį, atsibuskite, ežiukai, riestanosiai smaližiukai, kol sriuba dar neatšalo, kelkit, sėskitės prie stalo. Eigulys pramerkė akį, reikia keltis, jai pasakė. Atsibudo ir spygliukai, du ežiukai eiguliukai, atsibudę atsikėlė ir nutrūko pasakėlė. Nenutrūko, eigulys darban sušuko. Ir pupsėdamas spyglienė, rūpestinga eigulienė, išbučiavus mažylius, švelniai glosto jų spyglius. Išeinu ir aš ir tėtė, žalio miško apžiūrėti. Na, o judu, visą dieną žaiskit, gerkit stirnos pieną, paragaukite spanguolių ar saldžių gardžių raguolių. Netriukšmaukit poko poko. Ir nelieskite degtukų. Mama, sako du ežiukai, mudu klusnus, ne ožiukai, ne lapiukai, neapgausim, būk rami, neišdikausim ir neliesim puku puku, nei dėžutės, nei degtukų. Taigi žaiskite gražiai ir patenkinti ežiai savo namio užrakinę nupupsėjo per tankmynę. Nupupsėjo pušku pišku apžiūrėti žalio miško. Pasiliko du spygliukai, du mažyliai guliukai. Vienas pieno paragavo, kitas pelę pasigavo. Pasigavęs rita, ją šokdino visą rytą. Cipelytė vargana, pailsėkime gana. Ir į savo urvą gilų šmurkšt įnėrė. Ir nutilo. Du ežiukai pus, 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 šniukštinėja po kampus, uostinėja tamsą landą ir pelytės urvą randa. Pukši rausės atkakliai, bet ilgi ežių spygliai, o landa labai mažytė, kaipgi pelę iškrapštyti. Grįžk, pelytė, kur prapuoliai, prie urvelio šaukė broliai, o pelė, gudri pelė, nešiušių, kaip nebylė. Gal negirdi, gal užsnūdo. Apgavai gudruolę mudu. Ir pupsėdami pasuolę, svarsto broliai, kaip gudruolę iš narvelio išvadinti, išvadinus pašokdinti. Pirmas pupsi. Man vis knieti pelę vandeniu užlieti.
O antrasis, ką, tu ką, juk pelė nelydė, ką? Iš landinės iš gilios neišplauks, priburbuliuos. Na, tai pirmo akį žvilga, aš imu žarsteklį ilgą, kad pelėnė žaryje, kaipgi iškrapštysi ją. Į pelės urvelį gilų mes prikaišiokim skidrų, beržo lapų, stagarų iš ir užkursime ugnelę, pols karšta ugnelė pelę, pakutens nosytę dūmai, išgaruos visi gudrumai, šoks pelytė iškerties, nuo ugnies kaip nuo katės. Su maniai geriau kaip tėti, nei atimti, nei pridėti, tu gudresnis už laputę. Ir po suolo atsitūpę, pasismailinęs spyglius, tuoj pelytei vargas bus. Vienas sako, puku, puku, neuždegsim be degtukų. O paliesim degtukus, duos mama į kailiukus ir tėvelis dar pridės. Oi, skaudės, brolau, skaudės. Du ežiukai susimastė, kokią išeitį surasti. Tu gudriau galvoti moki, tai du moki, tyliai siūlo pirmas brolis. O antrasis iš pasuolės į virtuvę nuskubėjo, ant kėdės pasilypėjo ir pagautas linksmo ūpo, degtukus nuo krosnės šiupo. Nebijok, išeidama neskaičiavo jų mama, neskaičiavo nebaisu, mes nedeginsim visų. Kad mamytė neįtartų, mums kailiukų neišpertų, mes tik vieną čirkšt ir pelę vėl šokdinsim per dienelę. Sumanyta, padaryta, dirbę, triusę visą rytą, du ežiukai pus, plikst ir uždegė lapus. Spraga lapai, kyla dūmai, pramušt galvių šonai šyla, džiaugės broliai atata. Strikt ugnelė, strikt pikta, kišt raudoną liežuvėlį ir išluotą įsivėlė. Pleška šluota su liepsnojus, strikt ugnelė, liš sienojus, liš ugnelė suona platų. Pus nelaimė, broliai mato, išsigandę guru bėga ritasi prie durų, bando jas atidaryti. Užrakinta, ką daryti, kur vargšeliams pasidėti, gelbėk mamą, gelbėk tėti. Verkia broliai susigūžę, o ugnis liepsnoja, ūžia. Žu pasieniais rangos, žu pikta pro langus į pakraigę pasakėlį. Ir nutrūko pasakėlį. Nenutrūko. Kiški šaukdamas nurūko į paplentę per šilojus. Žvėrys, kelkitės, pavojus. Ežio spyglio namas dega. Visas miškas šaukia, klega. Žvėrys bėga ir žvėreliai. Tai žinia, kad ją paraliai. O kiškelis nuo dirvono, strikt pastrikt prie telefono. Gaisrinė, kiškis kalba, į pagalbą. Ežio spyglio namas dega, ugnyje sienoji spraga, stogas pleška, pats mačiau, atvažiuokite greičiau. Bebrų vadas girdi gandą, ei komanda, ei visi ugnegesiai, dega ežio trobesiai. Klausom, bebrai vadui sako, ir iš seno miško trako, pipt greičiau už kulką, mašina raudona dulka. Pip, sutrikdžius tylą, pro laputį žalią vilą, pro barsuko ramų guolį. Atskubėjo mašina prie ežio namo. Opa, iš mašinos, su kastuvais, su lauštuvais, su ilgiausiais gesintuvais, šoko bebrai, darbo tvėrės, o kartu su jais ir žvėrys, atskubėja viens po kito namą degant apspito. Šernas iltim smėlį arė ir knyslė į ugnį žerė. Kiškis piškis keltalūpis neša vandenį iš upės. Kiškiui padeda barsukas, voverė ir ta čia sukas. Tik laputė kiau, slampinėja atokiau.
kai kempinė susiraitęs pro vartus ir vilkas traukęs. Vilkienė, žengiam, mes abu ugnies privengiam. Širdį pykina man dūmai, mums be to ežiai nekūmai. O namie ežiukai rauda, mama karšta, mama skauda. Griebės kiškis už ausų, pultų gelbėti, baisu. Pultų briedis plačiaragis, pultų šernas juodanagis, pultų žvėrys nedvejotų, jei sudegti nebijotų, bijo žvėrys ir gana. O be to sunki spyna ant medinių durų kaba. Ką daryti, kinkos dreba, ką daryti, namas pleška, lauž duris, kumutė meška. Neištvėręs bebrastarė, atšleivojo rudnugarė, atsiskubino storulė, stukt ir plačios durys gulė. Tai šaunuolė, tai stipruolė. Pro duris išlaužtas puolė bebras gelbėti ežiukų. Grįžk, sušuko ją meškiutė, tu sudegsi, suspragėsi, niekad saulės neregėsi. Veras bebrienė prie pašlaitės ir bebriukas liks našlaitis, grįžk, pražūsi. Bet narsuolis iš aprūkusios pasuolės ežiukus du nusitvėrė ir su jais atgal išnėrė. Ak, vos galo negavau, kol abu išvadavau. Ačiū dėdė šimtą kartų. Žolėje prie kiemo vartų du ežiukai kvapą gaudo, suodžiais pukšių dūmai šiaudo. O miškutė pro žilvitį atsirito akį švyti, čiupo bebrą pakilnojo, jam per šonus patapšnojo. Pagarba ugnegesi, tikras didvyris esi. Netapšnok, negarbink mešką, neištversiu šonai brašką. Prašom laiko negaišinti, askubų ugnies malšinti. Ir stovės, sušuko broliai. Mudu pažadam nuo šioliai, nei namie, nei šile, nebežai su ugnele. Patikėk, tėveli, mama, mudu saugosime namą. Štai vaikai ir baigės pasakėlė. Tai todėl prieš pasakos pradžią aš jums sakiau, kad degtukų liesti negalima nei vaikam, nei ežiukam. Matot, kas nutinka, kai nepaklausoma tėvelių. Jeigu ežiukai nebūtų paėmę degtukų, būtų paklausę mamos, tuomet namas stovėtų. O dabar jie turėjo ręsti naują namą ir vėl iš naujo dirbti. Taigi pažadėkite man, kad jūs degtukų neimsite į rankas. Gerai, vaikai? O dabar aš su jumis atsisveikinu ir tikiu jūsų pažadu, kad su degtukais jūs nebežaisite. Iki pasimatymo!